kai laikėlis, ane, pus šešių, bet 26, jeigu tiksliai sakyti, atskėliau be 15:05, nu jau mėgo 12 nakties. Tai jau tuos kaip žmogus tiesiog norintis dar numigti kokias 3-4 valandas. Nes dabar, kai man laisva, tai stengos, ypač prieš darbą, jeigu tą dieną į darbą, tai stengos mėgoti iki kokių 9:30. Tai dabar organizmas toks įpripratęs. 12:01, jeigu ir išeiginiai įmėguoti, tada išsimėguoti. Nu, mes vakar norėjau biškį pasidarbuoti prie kompo. O šiandien važiuoju ekstra biškį pasidarbuoti. Nes penktadienį parašė. Ar galėtum padėti? Tai man tas anu padėjims. Už ačiū gali padėti žmonėms, draugams, artimiesiems, dar kažkam. Čia toks gaunas pasidarbuoti, vis tiek nepadėti. Nei šaniems padeda, nei animam padeda. Tai pasižiūrėjau, jis man dabar 4 laisvas, paskutiniai išeiginė, 3 dienas jau namus tik sėdu. Pasižiūrėjau orus, kad šiandien pranešė lietų praktiškai visą dieną. Ne iš vien, bet apsiniaukus, va dabar štai slenoju, tai ai, galvoju, reik važiuoti pasidarbuoti, plius sakė, nuo ankstyvo ryto iki 2-3, žinau, ką dabar padaryti reiktai. Tai pasidarbuosiu, koks 8 valandikės, visi prieki net gal. Dabar vis tiek viens pats darbuojas, tai reik pasidarbuoti ir pasistengti. Da, ką būtų oras geras, tai liaudiškai sakant, pestenų pagalba, gyvenims tik viens. O vasarą irgi daug neturim tam gyvenime, bet kavors toks, koks skirtums, tik namus įdėčiau. O darbelio, tai nusimato tuokio. Ant 7 ryto turi būti Helsingborgė, Mersų centre, nuvaryti Mersą kažkokį servizą. Fūra čia, aišku, nelengvai iki. Ir tada kažkas parveš mane atgal, iki bazės. Pasiimsiu mašiną kitą, atvažiuosiu į Helsingborgą, parkingiuką kažko kitur, ten ir priekabą pristatytą, aš ten pasiimsiu priekabą, važiuosiu į Malmo miestą, beveik į pačius pietus, į vieną didžiausių pieninių mūsų švedijoje, Skonė Meijer, į ten reiks pakrauti man tą mašiną su pienu, su grėtinė, su pieno produktais, taip galim pavadinti. Ir viskas, tada grįžti į Helsingborgą, priekabą palikti pastatyti pilną, o mašiną iškrauti ten į vietiniam terminalį Helsingborgį. Ir viskas, grįžti į bazę pastatyti tą mašiną. Tai kaip pasakė apie darbą, galvoju, jie čia baisiai sunkiai tas darbas. Ten toj pieniniai mano senai iš ten buvęs prieš daug metų, bet ten mano porą valandų maks pakrauti mašiną, grįžti iškrauti pastatyti viską ir visą. O Jezu, kai mėgėlis. Oi. Važiuojame darbą, žiūrėsim, kas ten per mersas. Gal bus ką parodyti jums. Gal pliks vėl bus. Visiems patiko pliks. Vienas komentaras geriausiai. Geriausias komentaras buvo prie tos plikos kainijos, tais ragais. Prie tokios mašinos tink šaldyt čia burieks. Kaip pirštų į akį.
Ohoho. Čia jeigu esi dvigubai aklas, dvigubi veidrodžiai. Kas čia? Per fotelis. Aina savo. O čia tai jie. Čia jau kaip bosas. Nu. Sako, instruktorių norėtum dirbti. Jeigu su tokia mašinėlė, o kuo ne? Čia jau grina ir mūsų šefo privačios firmelės fūros. Nu. Aš kalbėjau senu. Kai dėl darbo čia kalbėjau, užklausiau, o pasenu aš negalėčiau tiesiogiai dirbti. Bet ten savo vairuotojų grinai tokių kaip tiesioginių netur. Pas na ir tokia firma. Lūcų vadinama, kur samdons vairuotojus. Kas jo neįpareigoja pastoviam darbui ir taip toliau. O visai nieko būtų tokiu mersiuku, ką? Ai, nusaučiu. Čia jau faini, faini. Nežinau, dabar atsikabinau tą trailerį. Ir taip atsikabinau, pavažiavau į priekį, galvoju. A čia man reikėjo atsikabinti, nu, a čia su visu traileriu važiuoti į tą Helsingborgą į servizą. Bet tai primečiau, kad man pasakė mašiną nuvaryti į servizą, tai atsikabinau. Paskutinis į, kaip čia pasakyti, puspriekabę atsikabinėjau. Nu, nesumeluosiu prieš kokius, nu, būsiu, kokie gal 6-7 metai, plus minus. Važiavęs esu su puspriekabė, nesykė. Ai, ne, nusišneku, sorry. Engla fraktyrį teikia atsikabinti, jo, jo. Nusišneku, soriuks, broliai. O daugiau ką, mersas? Mersas nėra išplikiausi, nors nežinau, kokios anubun komplektacijos. Pirmas įk važiuoju su tokiu rimtesniu mersu. Su tokia jau gera kabina. Nu, nežinau, įvertinkit jūs. Ar ant čia nausi? Naus, kiek čia rida jį pasanu. O, antifrizo trūkst. Nežinau. Jei kas nors pasakyt, kaip vairs nusileid, likčiau dėkings. Neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju. Kažkas yra buvę, žinau tikrai. A ne pukuojam kažkur. Lemba. Kaip tos vairus nusileidėt? Ai, na čia. Kai bėgis įsijungti, tai viskas aišku, kaip vairus nusileidėt. Nu. Radau! Knopkėlė tokia ir... O! Čia tik taip. Kažkas kaip jums patink, diržo nesisak. Aš seguos dabar. Buvo atpratęs vienu metu jau taip. Bet dabar vėl pripratau. O kaip čia atsireguliuojas aukštį žemyn? Taip. O tai nėra kaip skainį, kada pasilinu. Įdomiai. Nu. Kas čia gaunasi. Čia andai jau turim. O, telefons mano čia. Reik paskambinti. Davė kažkokį numerį. Kas atvažiuos manęs paimti į tą servizą. Čia kažkur. Apšyvkė per siaurį. Halo, halo, Laimis Ringer. Jok fotit numer from him, po fredag. Jok skalėm na nu dena dvi trailer dragare Mercedes į Edinbilį Elsį. Ja, ja, so jok blir der klokan hui.
Ja, men den dubbelkolla, den här din bil här vid net och net, ja. Ja, okej, okay, bra, vi ses där. Ja, hej, hej. Nu, ku, jebrele. Blamba. Mano viens kolega. Motociklis irgi bendramintis, sens pažįstams, galim sakyti, sens draugs. Nesam baisiai artimi, bet draugs vis tiek. Gavo mersą, nuliovą grinai čia Norbergė, bet jau vienu žodžiu ne šitokį, anormalų. Taip patenkint, sakė, plauk, keli, plauk. Nu, aš neįvertinsiu, nes Vilkiks, daug kas ten rašė dėl Skanijos tuos, kad ten orinė pakaba, da kažką. Žinokit, Vilkiks galbūt koks nor, bet jeigu tu pasiimi tą švedišką vadinamą biliuką su priekaba, tai jis visai kitaip važiuoja, gal ir būt paprasta, ne orinė pakaba. Atsiminkit, kad ir ilga bazė. Visai kitaip važiuoju, visai kitaip žiemą važiuoju, visai kitaip ant kelio stovau. Todėl sakau, kad man labiau patinka dėl krovimo, aišku, traileriuks 3-3 paliečių vietos, tau nereik tenais grūstų kiem 8, užtrunk vis greičio, nereik atsikabinėti, nebent va kaip šiandien. Į kokį servizą važiuoju, bet dėl važiavimo kokybės ir žiemą, tai o jezu, tai tiktais švediškus variantus. Liom, kaip įdomiai tie veidrodžiai. Nesuožėjęs da su tokiais. Kažkaip keistai, kad čia pat veidrodis. Taip atrodo, ai, nepatogiai, bet atrodo gal biškį makaluojas, vos nei burna įkišts. Bet vis tiek tau nereik galvos. Ten gaudoji taip paprasta biškį pasukt. Gauni vis tiek akis aišku, veido galvo visą. Šitas išnekiu dar, ne? Ryt sydą, nepeikit. Bet jie tokie man patinka. Norėčiau, žinokit, merso visoje. Fainiai man patinka ta erdvė čia ir aišku, antrą mūkštį turime guoti, nes čia pirmą mūkštį, kol išsilankstysim antrą tą lovą. Visai taip patogiai atrodo. Taip smagiai. Sėdynė, nežinau, kiek patogi. Nėra baisiai kažko, tai super wow. Net nežinau, kaip reguliuojas. Čia kažkas, čia tas atlošas. Biškį norėčiau visą žiną palengti. Aš paskui smaisinu važiūrėti. Ojojojojojo, kas čia? Nu, nereguliuosiu aš čia baisiai. Biškį norėtus visą sėdynę taip. Mersas ir Afrikoje, Mersas sako. Man Skanija pati geriausia, kiti tai, kai tas maikės nuo krūtinės pliešas. Eikit, lūdai jūs. Koks skirtums, kas? Svarbu naus, tvarkingsuo, didelė kabina, aš nežinau, kiti galbūt netokie prašmatnus, bet šitas tai superinis. Man žiauriai įspūdį daro tas kamp su tuo foteliu. Esu girdėjęs apie tai, bet niekad nesakau sėdėjęs aš. Antras įkvažiuoju su Mersu, vienas įkvažiuoju su Mersu, bet su mažo kabina tokį kažkokių senų tenais nuomotų. Bet pirmas įk sėdu tokiam su foteliais. Aukštai jaučiu, kad sėdu. Kas fainiai, tas langiuks nėra baisiai didelis. Permatoma užuolaidėlė, nėra visiškai juoda. Bet ilgai nepasidžiaugsim. Paskui grįšim, pasimsim kažkokį trantą, mačiau. Paskui šimt da parūtis tą mašiną iš lauką, nors gal matėt, nematėt, nematėt, iš šonų matėt. Iš lauką irgi neblogai atrodo. Pilkos palvos. SNT. Stefan Norbert Transport. Tur Skanijų nemažai. Mersiukus gal du. Tokius grinai vilkikus į kelis traukinius turi. Įdomiai atrodo tas veidrodis toks. O, Jezu, kaip greit bėgėjęs, aš užmiršau, kad aš be priekabas. Geras. Net nežinau, kur greitį rodė, iš tikrųjų, va, spidometras uždengta. Nu, įdomiai tas veidrodis. Įdomiai, ką lauke nieko nėra, keistai atrodo.
didesnis, geresnis matomums gal. O čia ta ekstra veidrodį uždėjo, matyt, buvo sugedus, sugedęs tas veidrodis elektrinis. Nu. O. Taip pas dėdė lailė klipduks užklijos. Šaunuoliai. Parlek mašina. Iš pasinagrinėjau, tai radau kaip išjungtą klaidą. Kažkokia, jezu, kaip linguojas tą kėdį, atsiprašau, kaip čia naisijungas, aš net nežinau. Kas? O, biš gal mažiau linguojasis. Tai visai neblogai atrodo spidometras. Tik aš dabar galvoju, kur aš mačiau greit, ei, lemba, kur rida, ką tik rida rodė, vo. 551 tūkstantis. Mašinėlė kaip nauja. Prašau savo. Daugiau 85 neim padaryti. Na. Toks važiuoju ir iki įsijungtą sėdynę bišklinguojas, bet biškminkščiau būna. Toks važiuoju, galvoju, smagiai būt norėčiau. Vien dėl to, ką nesuvažinėjęs. Su tom Volvom atsivažinėjęs jau, ne metus ne du. Su Skanija iš vis ne vieną 100 prasukęs. Nauja tiek sena. Tiek labai sena. Esu važiavęs tas tokia Skanija, kur virš tas viršutinis vadinams spalniks arba lova būdavo virš stiklo čia. Su tokia Skanija esu dirbęs. Kiek aš dirbau su tokia Skanija? Metus kažkur laiko. Nu. Esu Volvo su sena dirbęs. FH16 ten buvo 3-tiltis, nu, irgi buvo. Irgi buvo tas vienu žodžiu vilkiks. Esu visokiam dirbęs. Su Mersu nesu antrą kelionį iki Helsingborgą. Tikiuosi ne paskutinį, visai neblogai čia. Bet biš kažkaip įdomiai čia. Ta panelė atrodo ir toli to pačiu ir arti. Na, vienu žodžiu. Tokie įspūdžiai mano. Važiuojam paliktą mašiną. Kad apnešnekėsiu 2 valandas apie Mersą ir savo... Vau! Wow. Broliai, atvažiavau! Čia ne jūs kreipiuos, o į vilkiukus. Atvažiavau, kolegos. Vo, čia aparats, čia tai aparats kemperis. O, pilna Mersų centras. Nesu buvęs čia, na. Kur čia statyt, kažin? Čia parodyta, ką be priekabos čia įstatysi, bet kad čia nelabai ir vietos. Vietos. Nežinau. Čia bandysiu pastatyti. Viskas. Na, mano apibendrinams. Aina savo. Tai daužos, tas vilkiks važiuoja, tik ting, ting, čia per nelygumus Helsingborgė, per kalniukus gulinčius, jezu, turut ką pašuokinat. Visio. Reik vėl staigiai susipakuoti aparatūrą, nes atvažiuos kažkoks dėts parveš mane iki bazės, o koksai, mygtuks. Jau čia paimta iš prabangaus kažkokio limuzino. Engine, stop. Ko iš čia? Ką čia pamiršau? Eina sa. Taip ir rūkytą mašiną, eina savo. Smarvė, blėm.
Sako, taisyklės tam, kad jas laužyt. Bet negali būti visiškai surots ir daryti taip, kaip tavo atrodo, kad tu čia kiecėsi. Ta mašina visa prirūkyta. Nu, aš grįšiu namo, man reiks plauti visus drabužius. Aišku, čia dabar rūkantiem žmonėm, oi, čia neįsivaizdinka, čia jau tiek smird. Jūs pabandykit nerūkyti ir tada jūs žinosit, kiek smird. Fu, blėt. Svarbu makaronai, kaba, lediniai. Valecha muha. 300 tūkstančių mašinai. Visa prasmirdus cigaretais. Fu, blėt. Tai ta mašina ir jaučiu Göteborgo linijas, nes čia matos telefone visi vardai. Pavelas, Piotreks, Ektoras, kas čia dar ir Valdas, Tomas, o čia lietuviai, man atrodo, važiuoja. Tai kaip ane važiuoja, tai prirūkytai mašinė, aš nežinau. Nebent patys rūko. A čia tipo normaliai, tai ką prirūkytai. Tai atsikabinau priekabą, palikau bazėj čia, nes ta priekaba buvo dvigubata. Ir dabar važiuoju iki Helsingborgo pasiimti kitą priekabą. Nu, ir pieninę varysim. Tai tą mašiną matyt vakare pradės darbą, todėl čia namą nedavė. Todėl man nereiks ir iškrauti, gal parvaryt prijungt prie tos priekabos. Nauja volių. Betflix variants. Sėdynės į tuos net neaudinės. Užvalkalą išdėti kažkokį. Jau geriau skanėlį negu tokia volių su makaronais. Makaroninė. Tenais dabar Norbergs, nežinau, o čia nusipirkęs. Ar nuomojais tiesiog, bet yra aikštelė padaryta tokia pilna Norbergo puspriekabė. Kažkuri mano ir TTU 913. Kažkatra iš tų dviejų, aš galvoju, bus. Galėtų būti su krampunk ten. Būtų panašiai kaip pas mane. Pažiūrėkim. Čia ne tuos dvi. Ten da vieną ir kitam gale, bet kažkaip dabar galvoju. Kažkaip galvoju, ką bus bedu. Reiks skambinti. Nie priekabas. Ką daryt? Pasiimk tą priekabą. Ta priekaba ten. Nuvažiuok čia. Nu. Nebūsiu pesimists, dar vieną priekabą ir palauk, Rumunija. Dar vieną priekabą ir tai kažkaip tikiuos, kad ta bus ta, kurios reik. Tai matysim. TTU 913. Nu, ar reiks skambinti ar ne? O, nereiks. Tai ir mano. Iš lauko pareis, tai pizė. Pizė, kazė, atsiprašant, kaip smird vidui. Grįšiu, tai tikrai dės drabužius plauti, nors šiandien švaris apsimuoju. Nes, na, šiau tos kavis bus prasmirdę. Eik, tu, na, čia. Nu, pakabinta. Jungiau agregatą priekabos, vis gerai veik. Nes pieno pakrovus reiks palikti viską priekabai, tik mašiną iškrausiu, parvarysiu, pastatysiu. Tai viskas tvarkingai. Matyt, kits vairuotojas atvažiuos. Jis kažkur jau tą pieną pasikraus terminalę mašiną, priekabą savo pasikabins, jau tada važiuos. Tai greičiausiai kažkaip. Jūs matė. Triukšmą daug.
Vairuotojo langą tiek esu prasidaręs, keleivė pilnai. Kabiškių orą duotų, nes man smird, man pykin širdį. Esu jautrus smarviai. Kitiem kvėp, nežinau, man tai širdį pykin. Bet čia tiek tereik man pavažiuoti senu. Tuoj va palieku nepilną valandikę. Įlipulau. Ir tada gerą valandikę vėl pasėdėti visus. Tiek tos smarvės. Labiau vandens į miltelių gaila. Kažin, kokia čia situacija, ir senais laikais reikėdavo tagiuko, kad vartus atsidaryti. Bet būdavo ir telefons. Tai tik jos nieks nepasikeitė. Tu, broli, čia su to savo postnordu. O, čia vartai iš viso atidaryti. Buvo. Ei, daryk vartus. Nu, gal suveiks taip va. Ei. Suveikė. Super. Nereik skambinti, glūdyt kažkur čia kažką ieškoti. Na, jeigu nieks nėra pasikeitę, tai važiuojam ten už galą, kur seniau būdavo krautis paletės. Manau, kad tas pats stebi. Pasikrovimo numerį turi. Iš 4 skaitmenų įrans. Tai bandysi eiti vidų pasiklausti, manau. Duos rampelę. Tik jos nebus labai daug tų palečių, nereikėtų ant balkių kelnuotinais. Kažkaip būdavo čia gerai atsimenu. Po 3, po 6 per daug, ta prasme, M1. M4 paletės, tai reikėdavo priekabos viduryje priekį pasikelti. Kū tas ten? Tas konteineriuks ant žemės, kur stovau. Nu, ano jau be krano nebat kels. Nulūžo kojas, matyt, ten sinukrito. Jau čia suno įdomiai bus. Nu va čia, jeigu gerai atsimenu, čia pasistatau ir reikia eit žiūrėti, klausti, aškoti, kad yra mano rampa. Septyndešimt vieną paletę. Į mašinę priekabą telkiam 8, tai... Praktiškai visą priekabą kalsiu antrą aukštą. Ant tų balkių prakeiktų. Dabar atėjau. Pasižiūrėjau viską, galvoju, atsidarysiu. Atsidarysiu duris priekabos viską. Agregat žiūrų, nein irgi mirkčiai alarms kažkoks. Bet atvesinta iki plus 3. Tai pakrausiu, jeigu eis už kur teis. Neįsidin, parvarys, pastatysiu viskas, aš jau nevažinys po servizus. Arba saliarkos nėra, arba irgi tiesiog kažkas klaidas, bet 100 metų man. Biški dėl to čia šaraškinų kontorai bordaks. Niekam niks neįdomu. Einu hebro krautis. Čia bus reikalų krūva.
Nu, pasikrovims nėra tas pyragėlis ar vyšnė. Ne, ne pyragėlis, vyšnė ant pyragėlio ar ant torto. Pasikrovėjau. 1.5 valandos užtruko. Nes priekabai reikėjo tų vadinamų balkių. Taip, aš nežinau, kaip jau vadinasi kersiniai. Nes tų palečių negali vienos ant kitos krauti ant grėtinį ir susitraiškit. Sandėlė nustau vien ant kitos, bet vežčių taip negali. Tai ant balkių viską sukrauti reikėjo priekabai, kiek gaunas eilių, kiek ir. Dabar galvoju, 10 yra eilių, nu. Tai nekroviau tik 4, tai 6 eilės priekabai sukroviau. Ir vieną eilę mašinę. Stengiaus kuo daugiau priekabai sukrauti, aišku, nekroviau nuo pat priekį. Dvi eilės palikau priekaboj viengubas, kad nebūtų svoriam priekio, nes tada labai sunkiai manevruoti ir važiuoja linguojas tą mašiną. Bet ir taip čia, tas toks pasikrovims. Čia į Borlangę tas greitinės eina. Dabar žiūrėjau palei pasikrovimą, 3 mašinos važiuoju, kiekvieną dieną 3, va pilnos mašinos. Su tokiu kroviniu važiuoju į Borlangę, tai grubiai aš 7 palečių pasikroviu, dar 2 mašinos po 7. 200, virš 200 palečių kiekvieną dieną. Toks pasikrovims. Senais laikais, kai pradėjau Norberge dirbti, tai čia tas daug metų atgal. Tai būdavo toks reisas, nes buvo tik prasidėjus toje Borlangė sika pas Norbergą. Tai pradėdavau darbą, mano mašinikė eidavo 91 kažkur. Varydavau pats iki Malmės čia, pasikraudavau ir iki Borlangės nuvažiuodavau. Tai nieks, jeigu nesimaišydavo, būdavo vien vairavimo 9 valandas 50 minučių. Pilnu gazu. Gerais laikais čia tai būdavo. Dabar taip jau nenuvažiuotum. Nes nebeint tos mašinos tiek. Plius kažkaip neapsinoris lakstyti, nes tu skubi ir rizikuoji savo gerovę, savo saugumą ir savo teisėm viskom vienu žodžiu. Nesąmonė. Bet senais laikais liekdavo. O dabar aš pakraunu, priekabą atkabinsiu, paliksiu pakrautą, mašiną iškrausiu terminalę, tai kažkas atvažiuos su tuščia mašina, susikraus palėtės terminalę ir pasikabins priekabą. Ir važiuos kaip Borlangė. Visai nieko toks tik gaunas reisiuks. Atsipūtus. Bet žiema bjaurus krovinys. Ant sienų tos palėtės pakabintos, dabar ant sienų skaitik ir sukabintos. 18 palečių, tai grubiai mes po pusę tonus, tai 10 tonų ant sienų, tai pakabinta, nu, netrodo man saugiai. Daba kaip daba, bet žiemą. Daba į 11, tai reik šauti atgal į Helsingborgą, atkabint priekabą, reik 15 minučių pertraukų padaryti, nes jau po 12.10 bus 6 valandas kaip dirbu. Tad nuvažiuoti padarius pertraukėlę į terminalą, išmestas tas palėtės iš mašinos viskas. Tai visai neblogai. Į kokių 3, kaip planuoju, kokių 3 turėčiau būti namuose. Skanau tas palėtės, to skanerių, ten da, turi skanuotis. Tai toks jau, va čia toks grinai, kaip kiti ten juokės, o čia negalėčiau, čia grūščiukų darbs. Nu Švedijai 90% Švedijos transporto, Švedijos vietinio vairuotojų kraunas, išsikraun patys. 90% aš taip galvoju, jeigu dar nedaugiau. Tie vietiniai, kas važinėja Švedijai su traukiniais vadinamais, su 24 metrais ar 25, esmės nėra. Visi kraunas, išsikrauna. Vos ne 100%. Bet kai reikia skanuoti tas paletes, nuskanuoti ten paletes barkodą, nuskanuoti tokį ant lubų ten barkodą, tada žiūrėta pasikruoviai, skanau, 71 paletė buvo, skanau, paskui galutiniam variantui, nuėjau meniu, žiūrų, 2 palečių trūksta, nuėjau, nežinau, viską skanau, sąžiningai, bet toks normalus pasitaikęs, girdės, kad čia problemų paskui būna, bet tas toks normalus pasitaikė, tai niek tokį, sako, aš suskaičiau, sako, 71 ir, sako, visas pasikruoviai, žinai, tai sutvarkė viską, bet kitas jį reiks taip, kraunantis vos ne taip, pasikrauni vieną eilę, arba bet 2 eilės, pasižiūrė, pasikrovė ne, nes pataikys ant kokio durnelio ryškinkis paskui ten sonais. Nu, važiuojam į Helsingborgą.
pradėjom. Ne, baigom ten, kur pradėjom. Apgrįžau, tik sustoju, tokie kamščiai nuo to malimo. Nu savo, kiek šio važiuoju, daug galvoju. Valandą 10 kažkur. Niekad daug ten neužtruka ilgiau, 15 minučių. Bet tokie kamščiukai, pavažiuoju, sustoju. Arba iš vis 50 važiuoju kilometras 2. Didžiulis eismas, avarijų nebuvo, bet tiesiog spūstėsiu jis dar. Ką aš dėjau skaitę? Priekabos agregat sveik, dabar išlipau, staigi atsijungiau. Plius 2 padariau, tai va, plius 3,5 kažkur laikos temperatūra pats tas. Pieno produktam. Tada pasispaudžiau. Pauzytę pasidarys 15 minučių ir važiuosiu iki terminalo išsikrauti dar. Staigi išsimesti. Popierius palikti. Ir visio, važiuot namo. Turėčiau iki pirmos čia apsidirbti Helsingborgį. Lyg pastatyti. Ne, norėčiau taip jau kiekvien dien tokį va pieną krauti. Tai jau geriau bulves vežiuoti. Ramiau, kaip sakant. Tai jau tikrai. Nes plius tas kelsi malmė nieka gera. Tas palečius kanavėms. Ne. Į Borlangę, tolimos kelionės. Švediškai vadinams Fjärrkörning. Fjärr ir aš net nežinau, kai sverčias, bet Fjärr, kiek sprantas tos tolims. Ir tas jo man tink, bet čia po vietas. Su tais penais, ne. Nes tos paletės tokios kaip šaltienai, įsivaizduojat, kaip ir grėtiniai sindukai, ar nesukrauti į krūvas, tos paletės viskas ten jūt. O ten netyčia kur nors, ką nors, tai smetonos turėtum tie, kas su šiupelė kabintum nuo grandų. Arba pieną irgi, jeigu kažkur brakšteltum, irgi patvintų ten greitai. Bet kartais gal. Palius va tas oras, čia liktais jau vėl saulytė, atrodo, lenda. Bet namuose sakė linoj, malmiai linoj. Tokia va visa ta diena. Tai iš savaitę, da, tik prasidė šiandien pirmadienis. Grįžiu aišku anksti. O rytoj jau į savo reisiuką, į savo grafiką. Darbuojus ekstra nes reik. Reik biš papildomai išsitirpti. Čia tam sandėlį Norbergo pastatė kažkokią aborigeną ir su kombinzonu vaikšta. Aš na atsimenu, seniau vairuotojas buvo, dabar sandėlininks, matai, atvariau. Krauno pirmo palėtį, oi, ką darai? Švediškiams man, atsisukau, nei lapsins man nieko. Sakau, išsikraudinėjai, taigi čia tau negalima. Sakau, tai kur galima? Per 4 eilės, tipo iš šoną. Nu tai gerai, sakau. Čiagi kitos firmas. Nu tai sakau, nėra pažymėta nei ant žemės, nei ant sienos. Ant sienos ten užrašyta kažkoks abekos okeri. Bet tai pažymėk, parašy, kad pirmą, antrą, trečią, ketvirtą ar vieną eilę viskas, dabar nieks nepažymėta. Ką žinau, ten kas kur kaip. Ir taip, čia reikia vieną ant kitos tas paletės krauti. Sakau, jeigu tu nori, pats galenas krautis, nes, nu, anos net sandėliai tenais nebuvo sukrautos, ten tokios puspaletės su to pienu, ten negali ant viršos nieko dėti. Toks nepatenkins, galvoju, da, tu ką nors man pasakyk, tai aš tau pasakysiu, kad tu biškelį toną nuimtum.
toks kairuonis, sūsais, šaukans. Aišku, sakytų, mano toks tons, nu, tai aš tada irgi galėčiau ant to našaukti. Toks biškis suerzina mane, bet dzin, aš jau darbo baiginį leku mašiną pastatyti, o ant lai ironius to savo kombinzoną ten toliau stovi staugant kitą. O tu čia, jo, saugumo sistemos, giniai kalbsi tą šikmą. Tai va, hebrytė, pirmą dienos. Pusė dviejų būsiu vietoj, čiuk-čiuk. O, kaip planavo, ant pusė trijų plus minus namuose. Super, kaip tik ant pietų, nes vakar žmonės sak, varom namo, ta, buvom išlėkį grimtai su mocais. Su moco. Tai prasukom tokį ratelį. Tokias dvi fainas vietelės aplankėm netuoli namų. Tokie kriokliukai, nedidukai tenais. Ir toks apžvalgos bokštant, tokio kalno reikėjo lipti, tada į tokį bokštą įlipti. Superin buvo popietikė. Tai kiek mes prasukom 105 km, tai žmona sako, o, sak, aišku, galėtų būti šiek tiek platesnė ta sėdynė, bet, sak, nėra ką lyginti, sak, jokių problemų, sak, dabar ant tokios sėdynės jau galiu, sak, važiuoti kur tik nori. Tai super, sėdynė tiko. O šiandien vakar nebatvežė to siuntinio. Kažkas ten atsitiko vien žodžiu tam žmogui, kur vežė. Ne žmogui, mašinai kažkas ten stikmės, pratau, gal. Tai sakė, šiandien atveš. Nes vakar buvo ganitinai vėjuota, tai su mocu prieš vėją, tai prrrr. Jautėj konkrečiai, kad varai su mocu ir prieš vėją. Nu, tai apie ką noriu skaitinę, bet ne apie mocą, iš vis pasakiau. Kad mano vakar, sak, varom namo, sak, reik pietus padaryti, kai darbą įsdėtum viską. Sakau, neskubėk, sakau, rytoj ryte padarysi, pavalgysim švežaus, skanaus maisto, nesakau, ant pietų grįžiu. Tai taip įgaunas, ant pietų bus namus. Valandas veduosiu. Palei paskaičiavimus. Tas numeris buvo XAK 61K, bet būt 7 valandas palie viską, jo lygiai 7 valandikės, šia, super. Praeitą mėnesį iš visų išdirbau 153 valandas. Tai ne pats apsišuoju manęs neišsiūsdami į tą reisą. Ir kadangi nesu pasirašęs tos nesamoningos anų sutarties, tai aš net neišdirbau, kaip sakant, privalomų tų valandų. Bet aš turiu už praeitą mėnesį 11,5 valandos viršvalandžių. Tai jau, tai pagal viską šiandien irgi pas mane grafike nėr. Įrašo, kad aš turiu dirbti visos šiandieninės valandos, irgi turėtų eiti tiesiai į viršvalandžius. Nu. Jeigu tu pasirašytum tą sutartį, tai tiesiog atvažiuoju va į dirbi. Nes tipo, jie neįsipareigoja tada nurodyti nieko, kada tu dirbsi ir kiek dirbsi. Tai galim dirbti, bet turim visi uždirbti, aš taip manau. Einu į parduotuvę, pažiūrėt gal bus kokių pyragiukų, tortuką, ką nors su žmona prie kavikės. Šiandienai tiek. Toks išlygios vietos. Video gavos. Praeits video gavos. Bendras video viso reiso. Taip galvau, nes dažniausiai gavons man iš reiso du video. Bet toks va netikėtai. Gavos šiandien video irgi. Susitiksim kitą dieną. Aplinkybėm turbūt tom pačiam darbė. Matysim, kaip kas bus, nes dabar mano vadybininks, jis man kai parašė penktadienį dėl šiandieninio to ekstra darbo, jis pasakė, kad jis išeina tos tokio, tai kažkas ana pavaduos. Tai tikiuosi, nebus kažkokių nesąmonių. Čiau.